gyvenu sveikai. Sveiki žinių radijo klausytojai, eteryje laida Gyvenu sveikai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Jau tuoj vasara, saulėtų dienų yra vis daugiau, tačiau saulė kelia ne tik šypsenas ir džiugiasi, tačiau jinai gali kelti ir pavojų mūsų sveikatai, mūsų odai, tad šiandien apie tai ir pakalbėsime, prisiminsime tai, kas yra svarbu. Ir tai mums padės padaryti pašnekovas šiandien Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento produktų vertinimo skyriaus vyriausiasis specialistas Ričardas Norkus. Sveiki. Labą dieną. Taigi, galbūt pradėkime nuo to, kad kai jau išlenda saulė, merginos ir vyrai nori būti labiau įdegę, tačiau vieni įdega, o kiti ne. Tai kas lemia tą įdegį? Na, tai žinoma, saulė yra puiku, saulė yra malonumai, bet saulė yra ir gali kelti žalą. Kas lemia tą įdygį? Ta įdygį lemia mūsų taip yra, taip vadinami žmonių, reiškia, suskirstyti odos tipai, ar ne? Tai, sakykime, yra 4 odos tipai. Reiškia, priklausomai nuo tai, kaip mes atrodome, mūsų išvaizda ir kokia mūsų reakcija yra į saulės spindulius, tai yra į ultravioletinius spindulius, į tuos, kurie kelia žalą organizmui. Taip, tai ir nuo odos tipų tikriausiai priklauso ir tai, kad vieni įdega raudonį vaikšto savaitę, o kiti iš karto dega rudai. Taip, visiškai teisingai. Tai, sakysime, vat, yra pirmas odos tipas, ar ne? Tai pirmas odos tipas labai šviesi oda, strazdanota oda, šviesus plaukai, žydros akis. Tai reakcija į ultravioletinius spindulius yra... Tai sakykime, nudega oda, įdegio nėra, sakysime, iš vis. Tai yra tas tipas, kuris, reiškia, labai, reiškia, turint tokį tipą, labai didelis pavojus yra iš saulės, ar ne? Antras tipas, šiek tiek jau, sakysime, kalbant apie antrą tipą, tai yra šiek tiek jau irgi taip pat šviesi oda, mėlynos akis, irgi šviesus, rusvi plaukai, bet jau, sakykime, irgi beveik. Beveik įdegio nėra, taip pat yra tik tai nudegimai, ar ne, paraudimai. O jau trečias tipas tai jau gelsauda, reiškia, rudi plaukai, rudos akis jau, ir ta reakcija jau yra, jau įdegis yra, jau nudegimų labai mažėja, bet o ketvirtas tai jau tai, suprantama, jau tamsus plaukai, tamsios rudos akis ir tad greitai ir stipriai įdega tokio tipo žmonės. Tai, sakykime, trečio ir ketvirto odos tipo žmogui saulė nėra tiek pavojinga, kiek pirmojo ir antrojo, nes jie netiek nudega. Taip galima sakyti, bet tai nereikia suprasti visiškai, kad, reiškia, jie yra visiškai apsaugoti, ar ne. Taip, jie turi kur kas, sakykime, tą natūraliai didesnę apsaugą negu pirmo, antro tipo, trečio, ketvirto. Bet ta natūralios apsaugos visien nepakanka. Būnant saulėje reikia taip pat saugotis ir naudoti apsauginės priemonės įvairias taip pat. Taip, tai kada yra tas laikas, kada reikėtų kuo atsargiau degintis? Na, yra taip, reiškia, manoma, kad ta ir taip patvirtinta, kad ta saulės aktyvumas yra didžiausias nuo taip maždaug 10 iki 16 valandos. Tai reiškia, jeigu norime mėgautis saulę, tai ir jau anksti ryte ir pavakaryje mėgautis tą saulę. Taip, tai saulės spinduliai, jau tas kraštutinis atvejis, jau nenudegimas, tai yra viena iš odos vėžio priežasčių. Taip, žinoma, reiškia, saulės būtent ultravioletiniai spinduliai yra sukelia, reiškia, yra moksliškai įrodyta, pagrįsta, kad viena iš pagrindinių priežasčių odos vėžio, tai yra, reiškia, saulės ultravioletiniai spinduliai. Ir sakykime, nenaudojant apsaugos ir panašiai, labai yra didelį riziką, ar ne? Ir nesaikingai, piknaudžiaujant saulę ir ypatingai pirmo, antro tipo žmonėms. Ne. Labai didelė rizika yra susirgti odos vėžių, o būtent piktybiškiausia odos vėžio forma yra melanoma, taip vadinama. Tai žinoma, reiškia, turime kiekvienas individualiai įsivertinti savo riziką ir kontroliuoti visą šį savo, reiškia, tą buvimą saulėje, kiek mes galime būti, kaip mes turime apsisaugoti.
Taip, ir kasmet atrodo, kad vis daugiau kalbama apie odos vėžį, kad saulė vis ten kaitresnė, vis labiau reikėjo saugotis, ar čia yra tiesos, tai kas čia vyksta, kokios yra tos tendencijos? Matot, tai jeigu taip apie tą kaitrumą kalbėti, ar ne, turbūt esam, jeigu ne visi, tai daugelis girdėjo apie ozono sluoksnį, ar ne, ozono skyles, ar ne, taip vadinamas, reiškia, tyrimų duomenys rodo, kad tas ozono sluoksnis, jisai palaipsnis plonėja, nes tas ozono sluoksnis yra apsauga būtent mūsų, reiškia, nuo tų ultravioletinių spindulių, ypatingai, reiškia, jeigu susidariusios skylės, taip pat vėlgi pavojus, ar ne, kad mes nebūsime apsaugoti nuo saulės, ar ne, bet paskutinių laikų pasirodė, reiškia, tokių tyrimų, atliktų tyrimų duomenų, kad visgi yra tendencijos, kad atsinaujina tas, ne vien tik tai plonėja, gali ir atsinaujinti tas ozono sluoksnis ir užsidaro, galima taip įsireikšti, tos ozono skylės, ar ne, ir tai yra kaip sakyti, ir grįžtamas procesas, bet be abejo, tai yra susijęs su tuo, visgi, nes tas ozono sluoksnio plonėjimas susijęs su žmonių veiklos rezultatas, ar ne, visi teršalai aplinkoje esantis, turbūt esate girdėję, tokie kaip freonai ir panašus, reiškia, ardo tą ozono sluoksnį, tai reiškia, jeigu mes bandysime kryptingai elgtis taip, kad bus mažinami tokie teršalai, ar ne, tai mes sugebėsime išsaugoti tą ozono sluoksnį ir tikrai būsime pakankamai apsaugoti ir tar ypatingai, jeigu patys saugosimės apsaugos priemonėmis tam tikromis. Taip, tai apie jas galime ir dabar pakalbėti. Kokios yra tos apsaugos priemonės? Tai priemonės pirmiausia, tai yra tos fizinės, ar ne? Tai yra drabužiai, kepuraitės, apsauginiai akiniai, ar ne? Tai pirmiausia, tuos turime dėvėti, ar ne? O po to, reiškia, yra kosmetikos grupiai priklausantis gaminiai, tai apsaugos nuo saulės priemonės, tai turbūt irgi teko visiems daugeliu matyti kaip SPF, reiškia, tiesiog matome tam tikrus skaičius ant tų kremų apsauginių, ar ne? Ir tai tie skaičiai rodo, kokia apsauga yra mums garantuojama, suteikiama naudojant tą kremą, ar ne? Tai va, tai jeigu plačiau pašnekant, ką tie skaičiai reiškia, tai yra, reiškia, saulės apsauginis faktorius, ne, kuo jisai didesnis, ne, tuo ta apsauga didesnė. O kaip tą reikėtų paskaičiuoti kiekvienam savo, ar ne? Tai jeigu mes, sakykime, kalbant apie tą pirmą, antrą tipą, kaip buvo minėjęs, ar ne, apie tos tipus, tai maždaug mūsų oda jau parausta po 10 minučių, ar ne? Tai jeigu mes paimsime SPF, reiškia, tą apsauginį kremą, tarkim, 15, ar ne, tai mes... Čia tas mažiausias. Jo, mažiausias, tiesiog tada turime dauginti iš 10, mes pasiskaičiuojam, kad apie 150 minučių, reiškia, mes galėtume panaudoję šitą apsaugą, galėtume išbūti į saulį ir tai nesukeltų mums pavojus. Bet vėlgi yra dar tokia problema tame, ne pačiu kremo tame efektyvume, bet mūsų teisingame panaudojame to kremo, ar ne, turi ir atitinkamas kiekis būti, reiškia, patepamas, užtepamas ant odos ir, sakykime, atitinkamų laikų ir panašiai, kad išlaikytų tas savybės apsaugos, ar ne. Kada tai yra tas laikas? Na, tai jau einant į paplūdimį ir ne, tai sakysime, prieš pusvalandį jau yra taip pasakyta, įrodyta, kad būtina įsitepti ir ne. Ir tas kiekis turėtų būti, nu, jeigu taip skaičiuojant, arbatiniais šaukšteliais ar ne, tai 6 arbatiniai šaukšteliai visam kūnui ar ne. Arba 2 miligramai į kvadratinį centimetrą mūsų odos, ar ne. Žinoma, dažniausia tai yra problema, kad jeigu, sakykime, kad nesuveikia, vadinkim taip, ta apsauga, tiesiog mes pernelyg kartais mažai panaudojame. Arba tiesiog, nu, vasarą, žinoma, prakaituojame, kažkai veiklą sportuojame. Tai vėlgi, tas dar greičiau, sakykime, nu, nusiplauna ta apsauga mūsų, mes turime vėlgi ją pakartuoti, ar tiesiog maudomės, turime vėl tepti. Nes kitų atveju, žinoma, nebus išlaikytos tos savybės ir nebus efektyvu, ar ne? Taip, bet būna tie, kur atsparus vandeniui, ar tai
veikia ar vis tiek reikia iš naujo išsitepti? Ne, žinoma, reikia skaityti tą patį gaminį. Jeigu taip yra, tai reikia tikėti, nes paprastai visi nurodyti poveikiai ir gaminio paskirtis, gaminio laukiamas efektas yra įrodyti, yra dokumentai, visa kita, šiaip savo nėra tie teiginiai sugalvojami. Taip, tai galėtų būti irgi, tada nereikėtų galbūt taip naudoti, ar ne, jau dažnai tepti, bet vėlgi tai yra labai, nebūtinai tai viskas būtų labai jau nu, tikslu taip, jeigu taip darysime. Taip ir dar šiek tiek grįžtant prie SPF, tai apibrėžia, kiek laiko tai veikia, o ne kiek stipriai tai veikia, kiek labai apsaugo per tą patį laiką, net nežinau. Kaip. Taip, tai apibrėžia laiko trūkmę, be abejo. Tai, sakysime, jeigu taip SPF 15, vat, kaip paminėjom, tai, aišku, labai jau tas minimalus, reiškia, filtras, tas apsaugantis, paprastai jau yra rekomenduojama naudoti nuo 30 iki 50. Reiškia, kaip būtų, reiškia, tada apsauga būtų tokia gan pakankama ir užtikrinta. Taip, dabar aš pagalvau, kad yra ir tie kremai, kurie skatina įdegį, kur su aliejais kažkokiais, kad kaip tik saulės daugiau pritrauktų, bet jie irgi tikriausiai turi SPF. Na, matot, tai yra, aišku, visokių kremų, vėlgi visokių, visaip jie pateikiami marketinginiais viskai sumetimai, sakykime, bet vėlgi turime skaityti pačioje etiketėje, kas ten yra parašyta. Jeigu ten yra parašyta, tarkim, kad yra jie, na, tai tvarkoja, sakysime. Yra tada vėl viskas suveikia tą patį formulę paskaičiavimo. Kiek mes tai galėtume būti panaudojusi šitą, reiškia, produktą, ar ne? Na, taip vis tik esam Europos Sąjungoje, jau turėtų būti teisingai parašyta. Ne, žinot, visai pasitaiko. Taip, turėtų būti. Ir pats tas, reiškia, teikėjas rinka to gaminio, taip vadinamas atsakingas asmuo, tais terminais kalbant, ar ne, už pateikimą gaminio į rinką. Jis, reiškia, yra atsakingas už teikiamą informaciją ir jis neša šitą atsakomybę. Žinot, visko pasitaiko. Kartais ir tie gaminiai, deklaruojami teiginiai, Ne visada yra tokie, kokie yra jie pateikiami. Taip, tai pagrindinis būdas yra būtent kremas su SPF ir apranga. Taip, žinoma, taip. Taip. Ir dar norėčiau paminėti, ir saikingas buvimas saulėje. Visgi mes negalim irgi galvoti tai, kad tai visiškai pilnai mus apsaugo, ar ne. Ir naudojant šias būtent priemonės apsaugos, sien turime kontroliuoti tą buvimą saulėje ir tikrai nepiknaudžiauti saulėje. Ypatingai vėlgi, sakau, aš apie tą pirmo, antro tipo, o reiškia, mūsų populiacijai tikrai nemažai yra tokių žmonių, kurie būtent priskiriami pirmam, antram tipui. Taip, bet jeigu jau mes papiknaudžiavome ir nudegėme, kas tada? Na, vėlgi, matot, tie nudegimai turbūt visi esame patyrę didesnį, mažesnį saulės nudegimą. Aišku, tai yra nemalonu, ar ne, visi pojūčiai nemalonus, tai skausmas ir panašiai. Žinoma, jeigu tai nėra labai dideli nudegimai, ar ne, iki tik tai eritema paraudimas, ar ne, nėra pūslių ar panašiai. Na, tai tiesiog reikia laiko ir praeis ir viskas liktai susitvarkys, bet kad tas mūsų nevargintų, ar ne, tai reikėtų tiesiog drėkinti kažko kompresais visų vandenių odą, ar ne, galbūt netgi įsimaudyti vonioje, žinoma, ne šaltame visiškai, bet visame vandenyje. Taip pat, žinoma, kadangi netenkame daug ir skysčių, tai taip pat kompensuoti tą geriant daugiau skysčių. Ja, tai vat. Jeigu nudegimas jau rimtesnis? Jeigu rimtesnis, tai aš jau rekomenduočiau kreiptis į specialistą būtent ir tada tiesiog, kad būtų suteikta ta kvalifikuota pagalba, ar ne? Taip, o kaip jūs žiūrite į tuos liaudiškus metodus ir apsisaugoti nuo saulės ir jau kai esi nudegęs? Na, žinot, čia kiekvienas turbūt kiekvienas individualiai žiūri. Aš tai nesu šalininkas tų liaudiškų metodų, aš labiau, sakykime, už tuos jau, sakykime, oficialius, jeigu taip galima pasakyti, metodus, jau patvirtintus, moksliškai pagristus, ar ne. Tai vėlgi dar galima būtų paminėti, yra netgi ne tik tai, kad kosmetikos, kaip kosmetikos gaminiai apsaugos priemonės, bet yra ir po nudegimo, ar ne, tai kad reiškia atstatyti, normalizuoti tą odos būklę, ar ne, reiškia, nes jau
kaip ir stresas odai, sudirginimas, ar ne, tas nuraminti. Vėlgi yra kosmetikos tam tikros priemonės, galima po to naudoti, kad nu, nuraminti tą odą, tai vėlgi palengvina mūsų, jeigu taip galima pasakyti, kančias. Taip, o jeigu mes kalbėtumėm jau apie vaikus, ir čia yra tokia tema, kad vis tiek jau nuo vaikystės reikia saugotis nuolat, kad tai neišsivystytų vėliau. Kuo daugiau bus vaikas saulėje, tuo didesni šansai, kad jisai vėliau susirgs vėžio. Ar aš teisingai išskaičiau tai žiniasklaidos besiruošdama laidai? Žinoma, iš tiesų, su vaikais viskas, kas buvo kalbėta apie suaugusius, su vaikais tikrai kur kas dar svarbiau. Nes pirmiausia, reikia atkreipdėmėsi į tai, kad barjerinė funkcija odos, reiškia, vaiko, ko jaunesnis amžius nėra pilnai įsivyšius, neužtikrina oda to, sakykime, kaip turi užtikrinti suaugusiam, ar ne, kiek užtikrina tą apsaugą. Tai tą labai reikia kontroliuoti tėvams, ar ne, buvimą vaikų saulėje, ar ne, ir yra, sakykime, tokie jau rekomendacijos, netgi nurodymai, kad kūdikiams ypatingai tiesioginės saulės spindulių vengti, ar ne, ir jeigu jau, sakysime, ir jau nuo 6 mėnesių reiškia naudoti apsauginės priemonės galima nuo 6 mėnesių kūdikio, jeigu kažkiek, reiškia, dozuojant tą buvimą saulėje. Tai ir dar tas toks momentas yra, kad oda turi atmintį, ar ne, taip yra pasakyta, nes reiškia, jeigu mes jaunystėje, vaikystėje turėjome kažkokius nudegimus stiprius, ar ne, nuo saulės, tai yra pažeidžiamas, reiškia, odos genetinis kodas, taip vadinamas. Ir gali, reiškia, mes mūsų padidėja rizika, jau esant suaugusiu, vėlgi susirgti tą odos, reiškia, piktybinę vėžio formą, melanomą, ar ne. Tai ypatingai užtat svarbu, kad tėvai turi tą žinoti ir saugoti, reiškia, vaikus nuo to žalingo poveikio saulės. Taip ir dar yra, kalbant apie tą patį vėžį, tai, kad kuo daugiau žmogus turi apgamų, tarkim, kalbant apie soliariumą, yra pasakyta, kad jeigu eini į soliariumą, ten irgi tie patys ultravioletiniai spinduliai, tai maždaug geriau gal neik, jeigu turi labai jų daug, nes tai gali paskui irgi išsivystyti. Ar taip pat yra ir su saulė? Ar tie žmonės, kurie turi daugiau pigmentinių dėmių, irgi turėtų labiau apsisaugoti nuo saulės? Taip, žinoma, yra taip jau irgi pasakyta, kad tarkim, jeigu priskaičiuotume daugiau negu 50 apgamų, reiškia įvairaus dydžio, ten galbūt nuo 9 mm iki kelių centimetrų skersmens, jau mes esame, reiškia, rizikos grupėje susirgti, reiškia, melanomą, ar ne, tai jau suprantama, kad mes tą žinodami turime dar visą šitą įvertinti ir atsakingiau žiūrėti į, sakykime, buvimą saulėje, ar ne. Jeigu, reiškia, būname saulėje, apsaugos priemonių naudojimą ir panašiai. Nes, reiškia, mes dar didesnėme esame tam toj rizikos zonoje, kad mus gali kliudyti ta piktybiška liga, ar ne. Tai va. Taip, tai kartais lietuviška saulė, lietuviška vasara nelabai lepina ir nelabai būna kada nueiti pasideginti, todėl ir renkasi kai kurie žmonės eiti į soliariumą. Tai ar čia irgi galioja tos pačios apsaugos priemonės su kremais? Ne, su soliariumais yra šiek tiek kitaip, ar ne? Pirmiausia, gal apie soliariumus kalbant, taip, reiškia, soliariumai yra normali, legali veikla, reiškia, kuriai net kontroliuojama, žinoma, ta veikla. Ir tokia veikla yra reikalingas higienos pasas leidimas, reiškia, kad gauti, turėti tik atitinkamas sąlygas ir panašiai, ar ne? Bet vėlgi yra ne tik tai, reiškia, tos taisyklės būtent tiem, kurie teikia tokias paslaugas, bet yra ir nurodyta, reiškia, šiuose reikalavimuose, tie reikalavimai tai vadinasi higienos norma, ne? Nurodyti, kaip, reiškia, kokie tie vartotojai, kokie naudotojai tokias paslaugos galėtų būti ir kad ta paslauga būtų saugi, ar ne? Tai yra pasakyta, kad vėlgi pirmo, antro tipo reikėtų vengti būtent soliariumą, ar ne, vėlgi tiems patiems žmonėms, kurie turi daugiau apgamų, strazdanota oda, ar ne, arba imunosupresuoti, kai reiškia imunitetas labai nusilpęs dėl, sakykime, lėtinių ligų odos ir panašiai. Tai
Tai vėlgi yra visa eilė, reiškia, išvardinta, reiškia, kokie žmonės turėtų vengti ir iš vis nesinaudoti tomis paslaugomis soliariumu. Bet žinoma, jeigu tai, reiškia, viską kontroliuojant, tai galbūt galima, tai nėra kažkoks baubas soliariumas. Nu, taip, normalu. Vartuojant su saiku. Taip, bet žinoma, tai privalumų kažkokių žiūrėti soliariumo. Tai tikrai labai sunku, ar ne, kodėl, reiškia, naudoti soliariumą, ar ne. Daug grožio. Turbūt tik tai belieka šitas aspektas grožio, ar ne. Jo. Gerai, jeigu kalbėtumėm apie tai, kad jeigu žmogus jau turi tikrai saugotis saulės, vaikai saugosi saulės, bet saulė gamina tą vadinamąjį vitaminą D, apie kurį visi labai mėgsta kalbėti, tai jeigu mes nebūname tiek daug saulėje, mes jo gauname mažiau, tai kas tada? Ne, pirmiausia, taip galbūt nereikėtų taip suprasti, kad iš vis jau reikia ir pasimėgauti ir saulė, ir labai daug malonių dalykų saulė, reiškia, mums sukelia, sakykime, puikus antidepresantas, pagerina nuotaiką ir tas pats vitaminas D, reiškia, inicijuojama jo gamyba, bet vėlgi, reiškia, vitamino D ne tik yra ir, sakykime, tarkime, jeigu to saulės ir per mažai turime, kaip ir minėjote, ir ne Lietuvoje, ne visada, kaip šiomis dienomis, taip, nu, labai reiškia, kad tai būtų tiek to saulės. Tada yra maisto produktai, tarkim, kaip nu, žuvis, ten skumbrė, tunas, ar ne, kiaušiniai, sūris, reiškia, kur tiesiog gautume su maistu, ar netgi tie patys maisto papildai, ar ne. Lygiai galima tą kompensuoti, taip. Ačiū Jums labai už pokalbį. Aš klausytojams primenu, kad kalbėjome su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento produktų vertinimo skyriaus vyriausiojų specialistu Ričardu Norkumi. Ir visi vartokite saulę atsakingai, kaip ir bet ką kitą. Ir norėčiau padėkoti uždėmesi šį rytą laidai Gyvenu sveikai. Prie mikrofono dirbu aš Aušra Jurgauskaitė. Visus laidos įrašus rasite mūsų puslapio archyve žiniuradijas.lt. Ačiū Jums. Jūs klausotės Žinių radijo.